Imk gėlę, imk. Pabandyk paimti orą. Čia kosmos. Arčiau, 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 arčiau. Imk dabar. Nu gerai, tegul išauga. O. Vardas? Artu. Ką veiki? Stoviu. O tu? Aš irgi stoviu ir tave filmuoju. Tas pavargo. Jau pavargai? Vėgus. Aš irgi. Ne, kas žino, kokia čia daina. Taip, čia buvo Sweet Dreams daina. O tu ateis asistentas ir parodys jums eksperimentą. Prie šito prietaiso. Na, elektros.